Aš bankrutavau, kai man buvo 12 metų. Mano šeima turėjo 16 milijonų litų turto ir tada nieko nebeturėjo. Ir galiu pasakyti, žiauriai sunku yra bankrutuoti, kai yra tau 12, nes nuo tavęs niekas nepriklauso. Aš tada pamenu, pasakiau savo, kad aš padarysiu viską gyvenime, kad mano gyvenimas priklausytų nuo manęs. Vaikystėje labai mylėjau filmus, serialus. 16 metų pradėjau rašyti skriptus ir 18 metų jau gavau pirmus pinigus iš to ir gavau net susitikti su Rolandu Skaisgiriu. Jis man tada pasiūlė daryti filmą apie Robertėlį. Moteris meluoja geriau personažą. Ir aš pabandžiau, prisėdau prie popieriaus lapo ir man nieko nesigavo. Tiesiog tai nebuvo mano dalykas. Padariau trumpametražį filmą apie du bičius, kurie grįžta su mergina namo ir ryte pamato, kad jie apsišiko lovoje. Ir tada bando paslėpti išmatas prieš ją atsikeliant. Ir tada supratau, kad už trumpametražius filmus tau niekas nemoka. Tu tiesiog juos darai ir tikies, kad kažkas tave pastebės arba Lietuvos kino centras duos pinigų. Ir tada supratau, kad ne viskas nuo manęs čia priklauso. Tada pradėjau stand-upint. Pradėjau stand-upint Anglijai, grįžau į Lietuvą, sukūrėm Kadu, pradėjom turint po Lietuvą, bet visą laiką kažkur manie kirbėjo ta idėja toliau daryti filmus. Aš darydavau knygų review, kur perskaitau tenais apie Vytautą Šustauską, Radžį ir Gintarę Karaliūnaitę ir padarau tokį kaip filmo scenarijų apie tą žmogų, sudėlioju jo gyvenimą į 3 aktų struktūrą. Šiaip visai patiko, bet supratau, kad tokie video, jie nelabai daug peržiūrų surenka. Su jais yra tas, kad juos labai ilgai reikia daryti ir labai mažai peržiūrų gauni. Ir mano kolegos jau gaudavo labai daug peržiūrų, 10 kartų daugiau negu aš. Ir aš kažkaip pradėjau pabiškį įsisukti tą peržiūrų gaudimą. Pradėjau daryti, žinau, kad meluoji, 10 iš 10, box popus, kur vis tiek ten būdavo naratyvas, pagrindinis veikėjas, plot twistai, steiksai ir panašus dalykai, bet jau šiek tiek toliau nuo filmų ir labiau į komedijos pasaulį. Prasidėjo podcastai, šokiai su močiutėm, TV laida ir man patikdavo daryti tos dalykus, bet aš nesijausdavau labai laimingas. Aš jaučiausi liūdnas, piktas, pagiežingas, jaučiausi lyg tais kažką darau ne taip su savo gyvenimu, nors aplinkui viskas atrodo gerai, viskas atrodo kaip iš pažiūros ir smagu man turėtų būti, bet būdavo žiauriai nesmagu. Aš viduriuodavau, labai daug viduriuodavau. Ir kažkada supratau ant 28 metų, kad aš noriu nustoti viduriuoti. Man atsibodo. Aš nebenoriu viduriuoti. Užteks viduriuoti, aš noriu nebeviduriuoti. Mečiau viską, ką dariau ir bandžiau prisiminti, kodėl aš visą dalyką dariau. Aš priėjau iki to taško, kur mano fanai manęs nekenčia. Ir sėdėdavau ir galvodavau, ko aš noriu. Ir supratau, kad kai išgirsdavau, kad kažkas atsisėda į kalėjimą, galvodavau, bliama, kaip jiems gerai, aš taip norėčiau kalėjimą atsisėst, aš galėčiau scenarijų rašyti ir nieko neveikti. Ir aš kai parašiau savo pirmą sceną, aš supratau, kad aš visą tą laiką kalėjime buvau. Ir kai sudėjau savo pirmas mintis į vieną sceną, aš išėjau iš to kalėjimo. Aš pradėjau eiti į salę, pradėjau sveikiau valgyti, pradėjau eiti terapiją, pradėjau daryti gerus dalykus, kurie man yra gerai. Viską keičiau iš esmės ir pradėjau tiesiog rūpintis savim. Aš supratau, kad aš netoleruoju laktozės. Aš buvau žiauriai užsimetęs darbais, kad vdruk nebankrutuočiau. Ir dabar nesenai, kai gavau 400 000 eurų europinių pinigų, vaikas manie atsipalaidavo ir suprato, kad nebebankrutuos. Ir taip visus metus rūpino savim ir visą tą rūpestį, visus išgyvenimus sudėjo į ilgo metro filmą. Ir aš turiu ne tik scenarijų, aš turiu ir milžinišką salę, kuri gali pavirsti kino teatru. Kino teatru, kokį aš ir įsivaizduoju, kad turėtų būti. Kinas susikūrė tada, kai mes jo dar negalėdavom matyti namuose. Mes eidavom tenais ne tik kaip į vietą pažiūrėti filmą, bet kaip ir socialinį reiškinį. Pamažu tai tapo labai stipriai komercinių dalykų, kurį tu turi eiti į Akropolį, kad pamatytum. Aš noriu sukurti kino teatrą, kuris primintų labiau barą. Grotų gyvo garso grupę, kur šoktų burlesko šokėja prieš kiną, kad sukurtų gerą atmosferą. Aš noriu vietos, kur ne komfortas būtų pagrindinis dalykas, o pats filmas. Nes dabartiniai modernūs filmai, mano nuomonė, jie yra pastatyti ant komforto, bendrai masiai. Mes nebeturim krolerių, Pulp Fictionų, filmus dabar daro labai paprastom naratyviniam linijom. Pavyzdžiui, Transformeriai, kur geriečiai kovoja prieš blogiečius ir pabaigoje geriečiai laimi, nes jie tiki draugystę. Toks nesudėtingas filmo siužetas yra labai populiarus, nes jį gali suprasti ir vaikai Kinijai, ir Indijai, ir Europai, ir Amerikai. Bet
taip gaunasi tada, kad mes nebedarom filmų, tai pasakysiu, viduriniai klasiai, miesto viduriniai klasiai. Tie filmai nyksta, nes jų tiesiog nebeapsimoka daryti, nes pelno marža gali būti mažesnė šiek tiek negu mažesnių, galbūt sudėtingesnių filmų. Dabar kino teatras yra pasidaręs kaip atrakcionų parkas, kur tu ateini pasižiūrėti daug judančių figūrų, pažiūrėti specialių efektų. Aš noriu, kad šito klubo pelnas finansuotų ne tik mano, bet ir kitus lietuviškus filmus. Aš noriu, kad tai taptų vieta, į kurią tu negali atsivesti savo vaikų. Kad filmus darytų dėl minties. Gerai, papasakosiu šiek tiek apie finansus. Jeigu tu neši savo filmą į vieną iš didžiųjų komercinių kino teatrų, jie pasiema 50% pelno ir 10% pasiema distribuciją. 50% pasiema dėl to, kad jiems reikia išlaikyti milžiniškas sales, kurios dažnai būna tuščios, nes žmonės nebežiūri filmų taip stipriai kino teatruose, kaip žiūrėdavo 2000 metais, kai tie kino teatrai buvo dažniausiai ir statomi. Tarkim, komerciniam kino teatre man reiktų parduoti 25 000 bilietų. Čia aš galiu parduoti 10 000. Plius dar turiu savo barą. Popkornas turi vieną didžiausių pelno maržų, kadangi jie labai pigus yra popkornai, bet parsiduoda už labai brangiai. Čia yra ultimatimus hakas visiškas kino teatro ir jie labai daug pinigų pasidaro iš spragėsių. Pliusas tas, kad aš galiu pats spragėsius pardavinėti. Vietoj 10 000 bilietų man tereikia tenais 7 000. Kas reiškia, kad aš galiu investuoti daugiau pinigų į patį filmą ir tikėtis, kad man jisai atsipirks, nes tiesiog vietoj to, kad aš sumokėsiu už kino salės šildymą ir nuomą, aš galėsiu tos pinigus investuoti į patį filmą ir gauti geresnį produktą. Tuo pat metu, kai kino nėra, aš galiu daryti komedijos ir muzikos renginius. Ir aš noriu sukurti kino salę, kur kūrėjas atėjęs, pardavęs bilietų už 100 000 eurų, jis pasiliktų visus 100 000 eurų, o aš gyvenčiau iš baro. Mano visa verslo esmė yra tai, kad aš šitą salę, podcastų kambarius, mikrofonus, kameras, šviesas, writing roomus aš duodu nemokamai, žmonės čia kūrė, čia mėgaujasi laisvalaikiu, geria kartu ir tada ateina žmonės jų pažiūrėti, nusiperka alaus ir aš gaunu pinigus. Aš noriu sukurti kino salę, kur kūrėjas, parodęs savo filmą ir pardavęs bilietų 100 000 eurų, jisai galėtų pasilikti tuos 100 000 eurų savo. Ir visa šita esmė yra tai, kad žmonės galėtų daryti taip, kaip jie nori, o ne taip, kaip kokį filmą norėtų pamatyti daugiavaikė šeima iš Utenos. Ir čia su visą pagarbą daugiavaikė šeima iš Utenos, bet kadangi jūsų yra tiek daug ir jūs esate tokia moki publika, daug labai filmų jie dingsta iš repertuaro. Jo, čia bus tikrai mažiau komforto, kėdės nebus tokios patogios, ekranas nebus toks įspūdingas, neturėsiu IMAX-o, bet aš manau, kad turėsiu sielą. Mano tokia vizija, kad kinas ir pats kino teatras turėtų daugiau sielos. Ir noriu filmų tokių, kurių neturi aprūvint Lietuvos kino centrą. Aš noriu ne super duper meniškų filmų. Aš noriu filmų, kurie nebūtų kaip podcastas skirtingose kambariuose. Noriu, kad būtų temos ne tokios, kokias nori Lietuvos kino centras matyti, o tokias temas, kurias kūrėjai nori papasakoti iš savo gyvenimą. Ir aš manau, kad yra tas viduriukas tarp labai komercinio kino ir labai meninio. Ir aš manau, kad būtent šitas žiūrovas, kuris žiūri šitą video, manau, kad jisai nori gero siužetinio Fight Clubinio filmo. Nesakau, kad dabar atsiras daug scenaristų, bet aš manau, kad mums reikia nuo to pradėti. Ir aš suprantu, kad aš daug neuždirbsiu šito dalyko. Bet man šiaip pinigai nėra labai svarbus dalykas. Aš vairuoju Mazdą, rengęs su rūbais iš Humanos. Tai man pats svarbiausias dalykas yra, kad tas mažas berniukas, kuris filmuodavo kareivėlius, kaip šaudosi vienas į kitą su Nokia X3, kad jisai galėtų pamatyti daugiau tokių filmų, kuriuos matydavo vaikystėje. Tokių filmų, kurių dabar nebėra. Ir dar negi pats galėtų vieną sukurti. Ir žiauriai gaila, bet šitą salę nugriauna. Ją griauna gegužės mėnesį, statys turbūt ar daugiabučius, ar ofisus, tiksliai nežinau, bet ir toks tas kapitalizmas, nieko čia nepadarysi. Sugalvojau planą, kaip man turėti pagaliau namus amžinai. Aš per savo gyvenimą pakeičiau 16 gyvenamųjų vietų. Ir aš pagaliau noriu turėti savo vietą, kurios man netimtų bankroto administratorius. Aš noriu turėti grynai savo erdvę, kur galėčiau daryti, ką noriu. Kad čia būčiau jau pilnai saugus nuo visko, išskyrus nuo Rusijos. Aš noriu vietos, kuri vienytų kiną, komediją ir muziką. Tai man iki gegužės mėnesio reikia surasti visų pirma kažkur apie 1000 kvadratų vietą. Būtų geriausiai centre miesto, arba toliau šiek tiek. Kvadrato kaina norėčiau, kad būtų kažkur apie 1500, kas gaunasi 1,5 milijono eurų. Tai man reikia to, dar tada plus renovacijai reikia 100-200 tūkstančių eurų priklausomai nuo
pastato stovio ir reikia filmui 100 000 eurų. Tai jeigu, tarkim, pasimčiau paskolą, pradiniam įnašui, man reikia 300 000, tai man dabar reikia apie 600 000 eurų ir vietos iki gegužės mėnesio. Šiuo metu aš turiu 8900 eurų, beveik 12 000 eurų peiserui ir dar kokį 20 000 eurų grinais. Aišku, dabar yra rugpjūčio mėnuo. Tai rugpjūčio mėnuo yra pats sunkiausias, kadangi vasara baiginėjasi ir per vasarą išnaudoju visus savo resursus, ką uždirbai. Ir daug priinvestavau, bet žodžiu, man reikia kažkur apie 600 000 eurų. Ir aš turiu plius minus planą, bent jau pirmą žingsnį. Žiūrėkit, noriu supažindinti su savo mažąja sese, čia Rūta, kai jinai daro perėmė visą mano klubą. Jinai grįžo į Lietuvą, sakiau susipažinti su mano draugais, įsilieti į visą florą, fauną, gal nelabai išeis, bet jau pastoji hengina su mano draugais, yra perimus mano pilnai draugus. Tik tais pasižiūri istoriją, Laskovos su Jasaičiu mojuoja, žiūri Rūta sėdi šalia. Bet nieko, labai džiaugiuosi Rūčius, kad taip įsivažiavo, tikrai labai nuoširdžiai. Gerai, Rūčius visus daro operacinius dalykus, aš noriu ir jum ir jai papasakoti prie to pačio. Tai esu sugalvojęs daryti tokią uždaromąją savaitę. Nuo antradienio iki sekmadienio būtų renginiai ir mes surinktumėm pinigus kito klubo pirkimui. Tai mums reikia pirmas dalykas, ką tu reiks padaryti, reikia pasižiūrėti sutartį, kada baigėsi sutartis ir vieną savaitę palikti išsikrausimai ir vieną savaitę prieš mes darysim tuos renginius. Uždaryti taip, kaip mes atidarėm. Lygiai taip pat mes atidarėm su showcase'ais ir open mic. Jinai nori pradėti nuo showcase'o, noriu paprašyti komikų, kad jie atvarytų ir pasirodytų 15 minučių mums nemokamai. Visą tą, kad mes ten duodam sales, kad čia gimtadienis darydavo, kad čia tūsino, gerdavo nemokamai. Aš noriu jiems paprašyti iš jų tokios paslaugos, kad darytų 15 minučių jie pasirodys. Noriu, kad ir komikai ateitų biškai kaip ir šventę. Ir aš noriu, kad jie papasakotų savo pirmuosius bairius, kuriuos pasakojo karjeros pradžioj. Šiaukiai stand-upinau būdavo žiauriai smagu kelt senus premisus, juos persirašyti ir pabandyti, žinai, vėl ant scenos. Nereikėtų išsimesti naujų bairių, kad jie galėtų senus pasakoti ir žmonės prisimintų ir išgirstų tos senus bairius. Tai va, paprašysim po 15 minučių kiekvieną, paimti 18 komikų iš viso, padaryti 3 showcase'us, tai 6 komikai per showcase'ą, vienas po 15 minučių, 5 minutės vieną pusę, iš viso 1:30. Jo, ir noriu, kad žiūrovai pamatytų, prisimintų tos senus bairius, žinai, kur, pavyzdžiui, Karlis pasakoja prieš 8 metus bairius, žinai, kur tu jau daugiau gyvenime nebeišgirsi tų bairių ir čia galėtų matyti, pažiūrėti dar paskutinį kartą tuos bairius prieš klubo sugriovimą. Telpa pas mus, tarkim, 700, ne? Taip. Jau 700. Sutalpinsim 700. Noriu čerzinti ne per daug, bet biški daugiau negu paprastai. Noriu kokius 3-5 eurus. Aš manau, fair enough, toksai, kur visi geriausi Lietuvos komikai ant vienos scenos, sakau, sėdi bairiai, plius uždarimas, žinai, tai aš manau, kad čia tokia bus special occasion, tai manau 3-5 eurai. Jo, tikrai verta. Po 2 showcase'us per vakarą. Čia gaunasi 7x3-5, čia gaunasi kem 9 000. Kart 3, čia kem 9 kart 3, čia turėtų 14700 eurų. Čia iš 6 showcase'ų. Plius baras, tiek žmonių, turėtų dar būti koks papildomas 20 000. Skaitykime apie 107. Tai čia būtų antradienis, trečiadienis ir ketvirtadienis. Gerai, penktadienį žinau, kad meluoju padaryti. Ir noriu nefilmuojamą padaryti. Noriu padaryti, kad būtų iš vis net negalima telefonų pasimti. Kadangi būtų fainai kažkaip įdėti maišiukus, žinai, ir įdėti į spinteles ir kažkokias dėžutės. Galima užklijuot kamerą. Arba užklijuot kamerą, nu va. Ir noriu tą ŽKM padaryti tokį biškį kitokesnį, aš noriu surinkti 6 žmonės, kurie labiausiai prisidėjo prie tos visos Lietuvos komedijos infrastruktūros sprogimo. Pirmą norėčiau Arūno Valinsko. Jisai yra padaręs, jisai kroč 90-ais sukūrė komercinį kanalą, pirmą, ir tada susipyko, išėjo ir sukūrė antrą komercinį kanalą. Dėl to, kad pas mus labai daug komercinių kanalų ir jie konkuruoja. Ir dėl to gaunasi, televizorius užkūrė tokį labai didelę mašiną, kur pristato pastoji naujus projektus ir jų kokybė vis laik gerėja ir tas persimetė į YouTube. Tada Ambrazevičių, aišku, padaręs irgi visą tą infrastruktūrą, žinai, jeigu ne jisai ten nieks nebūtų pradėję ir tų turų, profesionalios karjeros visi būtų ofise sėdėjo, jisai suorganizavo visus tos dalykus, surado vietas, žinai, tai nori irgi jį pakviesti į tą visą šitą dalyką. Yra dar toksai Rolandas Kazlas, žinai, kai buvo anekdotininkai 90-aisiais, tai jisai buvo pirmasis stand-up komikas. Jis buvo pirmas bičas, kuris jau pasakodavo premisus ir punchline'us. Jis dar to net nežinodamas, kad egzistuoja toks dalykas. Jį bus sunkiausiai pasimti. Jisai tipo niekur tėlika nebeina, nieko nebedaro, tai prie jo reikės kažkaip prieiti, žinai, biški sunkiau. Tada noriu Kisleką paimti ir parašęs tada huja yra, žinai, ir šiaip jisai vienas geresnių komikų yra, kuris nestand-upina. Tai aš noriu jiem tipo tokį busą duoti, kad lembat,
tu esi nusipelnęs, žinai, čia šitos vietos prie šito stalo ir tu davai stand-up, žinai, nebijok. Noriu paimti Roką Urlakį. O tai kas filmuos? Čia reikės jiems susitapinti viską, reikia atsėsti kėdę, Arnicos spaudinės mygtukus. Nes, jisai, mes čia kalbėjom prieš kamerą, prieš filmuojant, kad be rokelio mums žiauriai sunku yra. Jeigu rokelio nėra, mes labai stipriai straglinam. Ir Rokis padaro taip, kad mes galim affordinti, filmuoti visus formatus, kad galim viską daryti, viską sukti ir jisai supranta tiek techninius dalykus. Tai va, rokelis. Ir vieną noriu pasilikti dar vieną vietą. Esu sugalvojęs slaptą svečią, tai noriu pasilikti tokią intrigą. Tai va, čia aš noriu biškį padaryti brangesnį bilietą, čia toks labiau ekskliuziv. O tu nenori pravesti? Man jau čia reikės ves, žinok. Aš žiauriai nenoriu, baisiai nenoriu, bet, tipo, reikės paskui. Jo. Man ir pradėjau, žinai, šitą dalyką daryti. Vedu, aš ir šaukeisus pravesiu. Tai būtų fair, žinai, kad aš šaukeisus vedu. Žinai, jeigu aš prašau komių, kad pasirodytų, tai man, žinai, reikia pravesti. Jo, tai čia biški, čia 700, noriu po 50 eurų. Tai gausis 35 000. Plius baras bus koks 3 000 eurų dar pliusą. 3,8 gausis. Jo, čia žakama. Ir noriu paskutinį padaryti vakarėlį. Būtų prikolas labiausiai visus, kas pasirodė ir kas nepasirodė, ir kas nepapuls į šaukeisus. Tiesiog surinkti ir padaryti po vakarėlį mum čia ir tenais, kad, žinai, grotų. Susitapinti, nežinau, gal kažkokius... Šitą aš jau pasiimsiu. Nori pasiimti šitą? Aš šitą pasiimsiu. Maladės. Nu tai jo, irgi, žinai, kad paleidžiam bilietus, paim didžėjus kažkokius, žinai. Būtų prikolas, jeigu surištum su klubu kažkokius gal didžėjus, kurie čia pasirodė arba kurie mėgsta komediją, kad būtų kažkokia tai tema, žinai, susirištų su šitą. Nu, kiek galim tikėtis iš vakarėlio? Su bilietais 1000 žmonių, tarkim. 2000, manau, iš bilietų. Daugiau, žinok. 20 000 bilietų ir baras dar kokie 20 000. 20 000 pelno ar? Pelno, ne? Nu, tai 40 000 galim. Tai čia 107 plus 3,8 kem, tai gaunasi 210, 248. 248 000. Čia būtų jau praktiškai pradinis įnašas. Noriu padaryti po temą, noriu, kad būtų laidotuvės, tipo linksmas laidotuvės. Kadangi komikai pasakoja savo bairius iš pačių pirmųjų savo metų arba, šiek tiek vėlesnių, aš noriu, kad jie būtų jų fotkės, ne dabartinės, bet jaunystės fotkės. Žinai, tipo, kad tada, kai jie pradėjo, nežinau, kokį pausterį ar su jajam darysi, ar tiesiog tą šaukeisinį seną tokį, bet noriu, kad fotkės būtų, tipo, jų jaunystės fotkės, žinai, kai tik pradėjo stand-upint, arba šiek tiek gal vėlesnis. Jo, jeigu kažką komikai klaus, tai irgi jokio spaudimo, visiškai jiems nereikia kilint, jie tiesiog ateina, pasibando savo senus bairius, žinai, gerai praleidžia laiką. Nu, norėjams, kad tipo, irgi tokia šventė būtų, kad jie būtų excited eiti šitą renginį, žinai, kad jie... Tai va, turėsim 8 mėnesius parduoti šitos bilietus. Aš šitą žinau, kad visai gerai atsproks. Šitą kad visai gerai atsproks. Aš manau, žinau, kad... Čia yra paskutinis kartas, kada gali pamatyti šitą klubą. Čia kadų uždarimas. Kadų uždarimas čia yra. Aš kaip video pradžioj minėjau, anksti gan pradėjau rašyti scenarijus ir parašęs jau pirmą tokį savo rimtą serialą pilotą, išsiuntinėjau labai daug prodiuserių. Ir dabar pasikėliau senus e-mailus pasižiūrėti iš 2016 metų. Tai paskaitysiu jums vieną. Mano vardas Antanas Sadauskas. Rašau jums iš Jungtinės karalystės, kur dabar ir studijuoju. Esu be galo įstringęs filmų fanas, domiuosi viskuo nuo kinematografijos iki scenarijų. Jau metus laiko intensyviai mokausi serialų rašymo meno, analizuoju skirtingas serialų rašymo struktūras. Taip pat klausausi įvairių režisierių, scenaristų ir prodiuserių pokalbių, beigi retkarčiais analizuoju lietuviškus serialus. Taip rašydavau, beigi. Aš toks paauglys buvau. Nu tai beigi. Žodžiu, ir išsiuntinėjau ten begaliai prodiuserių. Ir viena, kuri labiausiai manim patikėjo stipriausiai, tai buvo Rasa Miškinytė iš Era Films. Aš čia porą kartų parašiau ar perskaitėt ir tada gavau atsakymą. Dar kartelį, Antanai. Na, vis tik vietoje pertraukėlės pagalvojau, paskaitysiu scenarijų, na ir ką. Perskaičiau neatsitraukdama. Seniai nemačiau tokios intrigos ir gerų dialogų. Puikiai. Kiek matote, iš viso dalių bus. Ir aš pamenu, perskaičiau šitą laišką ir man viskas viduje apsivertė. Nes manim vaikystėje nelabai kas tikėjo. Aš blogai mokinaus, mano lietuvių kalbos mokytoja mane vadindavo beraščiu. Aš kai stojau į universitetą, pamenu, man tėtis sako, tu gal geriau būk kokius santechniko ar elektriko. Ir aš kai gavau šitą laišką, manim pirmą kartą kažkas patikėjo. Ir jei nerasa, aš galbūt ir būčiau buvęs tuo santechniko ar elektriko ir niekad nebūčiau pabandęs ir nepadaręs viso šito dalyko. Jo, mes čia dar pasirašinėjom gan intensyviai, planavom, jinai mane tada supažino su Rolandu Skaisgiriu, kadangi jinai pati neapsiema tokių dalykų labai stipriai. Aš jai buvau random 18 ar 19, bet jinai va taip paskaičius man davė įkvėpimo. Ir aš sugalvojau nuvažiuoti jai padėkoti tiesiog. Ir ką aš čia noriu pasakyti, kad jūs irgi patikėkit savim.
jeigu jūs turit galimybės, nebijokit svajot, o jeigu jau nebeturit, tai patikėkit savo vaikais. Leiskit jiems svajot ir žinokit, kad viskas bus gerai. Jie nebebus duobkasiai, mes jau viskas, mūsų valstybė jau atėjo į šitą tašką, mes jau turim Vintedus ir tesonetus. Mes atėjom į šitą tašką, kur pas mus per tvoras lipa užsieniečiai ir nori būti Lietuvoje. Jau Jonas Valančiūnas žaidžia Kauno Žalgirį. Vytautas Landsbergis Sąjūdžio laikais sakydavo, kad mes gausim laisvę ir gyvensim kaip Skandinavijai. Ir jisai melavo. Ne tie žmonės, kurie atgavo laisvę, ne jie gyvena kaip Skandinavijai, jų vaikai ir anūkai gyvens kaip Skandinavijai, to išsvajotai. Nebent mūsų Rusija užpuls, tada vėl viskas iš naujo, tada vėl visą ratą reiks daryti, bet kol kas viskas gerai, žinokit. Tai aš paleisiu bilietus, žiūrėkit, internete atsiras jie, padarysiu dar vieną video apie europinius pinigus ir tada vėl dingsiu. O jo, ačiū už dėmesį, ačiū, kad žiūrėjot.